Esu Indrė Maciauskaitė, gyvenu Gaurės miestelėje, tačiau laukai yra išsidėstę aplink visą Gaurės seniūniją. Tai šiuo metu dabar esame viename iš didžiausiai ir naujai įkurtų serbentų laukų, o dar auginu ir moliūgus bei arbūzus su melionais. Mano ūkis siekia apie 50 hektarų. Maždaug 2/3 ploto sudaro būtent juodieji serbentai, yra pora hektarų raudonų serbentų ir 3 hektarai moliūgų. Gyvenimo susidėsta, kad mano tėvai ūkininkavo ir jiems sekėsi visai neblogai, tačiau šiek tiek tas jaunosios kartos ir senosios kartos tarpusavio įsivaizdavimas apie skirtingą ūkininkavimą ir paskatino turėti ir įkurti mano pačios ūkį. Kadangi turėjom mūsų šeima laisvos žemės, tai būtent aš ją ir pasiėmiau ir įkūriau savo serbentyną. Ir palaipsniui atsirado ir kitos kultūros moliūgai, arbūzai ir melionai šiuo metu. Pradėjau ūkininkauti grinai sau, tai prieš trejus iš tikrųjų metus, nes dar truko pasiruošimas, žemės įdirbimas, nors ir turėjau galimybę rinktis, tačiau serbentus pasirinkau dėl to, kad jau žinau apie jų priežiūrą, žinau kokios galimos ligos, kaip juos auginti, kaip teisingai prižiūrėti. Tas davė patirties iš tikrųjų, kad aš nuo mažens domėjausi būtent serbentais, bet aplamai serbentų uogos tai yra jos labai sveikas ir vienos sveikiausių turbūt auginamų Lietuvoje, nes yra tie geležies, vitamino D, C, įvairių rūgščių, kurios žmogaus organizmui yra labai naudingos. O savo serbentyną dar taip pat sertifikuoju ir pagal nacionalinio kokybės sistemą, kas reiškia, kad tikrai kiek įmanoma tiek naudoja mažiau ir trašų, ir augalų chemijos priemonių, ir daugiausia viskas daroma rankiniu būdu. Esam per dideli, kada prekiauti tik tai turgelyje, bet visada raginam žmonės pačius atvažiuoti į savo lauką, pasiskinti uogas, jeigu tik tai nori, o šiaip pardavinėjam didžiąją dalį supirkėjams. Brolis turi įsikūrę savo spaudyklą ir džiavyklą, tai iš savo ūkį užaugintų uogų gaminam tokias džiavintas vaisių juosteles. Kad įkurti tokį serbentų plotą reikėjo pasinaudoti NMA parama, tai pasinaudojau jaunojo ūkininko įsikūrimu ir įsigijau serbentų skinimo kombainą. Be serbentų skinimo kombaino 50 hektarų lauką nuskinti iš tikrųjų būtų labai sudėtinga ir sunku, tai tikrai džiaugiuosi pasinaudosiu šią paramą ir ypač jaunuosius ūkininkus norėčiau paskatinti, kurie nedrįsta kreiptis, konsultuotis ir įsigyti jiem reikalingas technikas. Galite mus rasti Facebook'e Gaurės uogos, dabar taip pat pradėjau kurti Instagramą Gaurės uogos, tai tikrai galite ten susirasti mus ir ten pristatysiu ne tik tai savo ūkį, bet ir tėvų, brolių ūkius, kadangi po prekinių ženklų, tai mes veikiame kaip ir kartu, kad būtų lengviau ir būtų tos mažiau maišaties, bet iš tikrųjų kiekvienas Gaurės uogose turim savo ūkio dalį, kurią patys prižiūrime, puoselėjame ir stengiamės.